Stop juostos maršrutas numeris 13. Administraciniai pastatai. Pabandom iškviesti liftą. Veikia. Tarpukariu Kaunas neretai būdavo vadinamas bokštelių miestas. Švietimo ministras Vokietaitis pats kūrena pečius, pats šlavėsi kambarius. Papuolame į lenktą laiptinę free koko. Yra vienas momentas, kada žmonės jaučia, kad valstybės rūpinasi. Tai yra ta paslaptingoji savivaldybės pastato dalis, kuri nėra prieinama kiekvieną dieną. Stop juosta šeštadienį, 19 val. Per LRT kultūrą.